Juodas akmuo vertas 10 trilijonų dolerių ir aš pats asmeniškai balandžio mėnesį įsigijau šitos kompanijos akcijų už $2000. Apie ką aš čia kalbu, apie ką kalbėsiu ir kas valdo pasaulį, žiūrėk šitame video ir neriam į techninę dalį. Investavęs į šią kompaniją, tada, kai jinai pasirodė biržoje 1999 metų spalio 1 dieną už $14 už vieną akciją, jeigu tu būtum investavęs 10 000 į šitą kompaniją, šiai dienai būtum turėjęs netoli $500,000, o tiksliau $468 571. Įsivaizduok, $500,000, kurie atrodo štai taip, kurie yra už manęs. Tai pusė šitos sumos. Tačiau, jeigu tu parduotum šitos kompanijos akcijų ant pačio pakilimo, šiai dienai tu būtum turėjęs daugiau negu $700,000 iš 10 000 investuotų pinigų. Palyginimui, S&P 500 indeksas, kurio nesugeba aplenkti didžioji dalis pavienių investuotojų, į jį investavus 10 099 metų spalio 1 dieną, mes būtume turėję 32 000 ir $2. Į šią kompaniją tikrai vertėjo investuoti kažkada, bet kas tai yra per juodasis akmuo? Tai yra investicijų valdytojas numeris 1 pasaulyje – BlackRock. Apie jį tikriausiai nedaug žinosi, bet tikrai yra antraščių, kad BlackRock valdo pasaulį, kad yra daugybė investicijų, kur jie yra sudėję pinigų ir kad jie turi labai daug info apie vidinius rinkos dalykus ir iš tikrųjų tampo už virvučių didelėm korporacijom. Tai pažiūrėkim į faktus. Pati kompanija įsikūrė 1988 metais ir 8 žmonės viename kambaryje buvo pasiryžę pirmenybę teikti klientų poreikiams ir interesams. Įkūrėjai tikėjo, kad gali valdyti turtą taip, kad būtų geriau jų klientams, panaudodami savo aistrą suprasti ir valdyti riziką. Tai iš principo BlackRockas yra rizikos valdymo kapitalo korporacija, kuri valdo turtą ir žinoma valdo su visu šituo dalyku susijusias rizikas. Jiem priklauso didieji bankai, draudimo kompanijos, labai didelį kiekį turi energetikos kompanijų Europoje ir apskritai visame pasaulyje. Kaip ir minėjau, 99 metais jie debiutavo New Yorko biržoje su $14 už akciją. Maža to, kad jie šiai dienai valdo virš 10 trilijonų turto, tai kad mes suprastume, kas yra trilijonas, pabandykime padaryti tai sekundėmis. Jeigu kalbam apie sekundės, tai 10 trilijonų sekundžių yra 316 887 metai atgal. Jūs įsivaizduokit, kiek ten piramidės kažkada statytos? Žodžiu, supratot dar, jo. Tai 10 trilijonų turto po valdymu, tai dar ne viskas. Prasidėjo viskas 99 metais nuo sistemos, kuri vadinosi Aladdin. Tai yra Asset Liability and Debt and Derivative Investment Network. Nesugebu į lietuvių kalbą išversti šitos terminologijos, tai atsiprašau, galit pabandyti išsiversti patys. Tai yra elektroninė sistema sukurta BlackRock Solutions, didžiausios investicijų valdymo korporacijos BlackRock Inc. rizikos valdymo padalinio. 2013 metais jį valdė $11 trilijonų vertės turtą, įskaitant $4,1 trilijono BlackRock turtą. Aladinas yra atskira sistema, kuri dar be BlackRocko 10 trilijonų valdo dar krūvą pinigų. Tai sudarė apie 7% pasaulio finansinio turto. Tai įsivaizduokit, 7% viso pasaulio finansinio turto ir stebėjo 30 000 investicinių portfelio. 2020, tai yra prieš COVID, Aladdin valdė 21,6 trilijonus USD turto. Be 10 trilijonų pačio BlackRocko dar 21 trilijonas yra under management pas Aladiną, o Aladinas priklauso BlackRockui. Wow! Tai tikrai stebina. Tai 30 trilijonų, tai realiai apie milijonas metų atgal, jeigu matuotume sekundėmis. Protų nesuvokiami skaičiai ir man asmeniškai net ir pripratusiam prie didelių skaičių vis tiek rauna stogą nuo tokių kiekių. Palyginimui, kompanijos kapitalizacija šiai dienai yra 94 milijardai, tai reiškia tiek verta pati kompanija New Yorko akcijų biržoje. Lietuvos bendrasis vidaus produktas arba BVP yra $66,45 milijardo. 21 metų 22 dar neturiu duomenų, neišguglinau. Kompanijos BlackRocko vertė rinkoje kapitalizacija yra didesnė negu Lietuvos BVP 1,5 karto. Paskutinių metų pajamos yra 17,87 milijardo ir grynasis pelnas yra 5,18 milijardo. Tai yra 2022, kai visų kompanijų akcijos krito, tame tarpe ir pačio BlackRocko akcijos krito, bet kompanijos pelnas buvo 5
milijardai. Tai įsivaizduokit, akcijos nukrito, o kompanija veikia pelningai. Fun fact, šita kompanija nuo 88 metų, nuo pat įkūrimo iki dabar nėra turėjusi nei vienų neigiamų finansinių metų. Tai reiškia, nuolat generavo pelną. Paskaičiuokim. 35 metus iš eilės šita kompanija generavo pelną ir buvo pelninga net per 2000 krizę, net per 2008 metų krizę. Ir einant prie šitos vietos, 2008 metais vyriausybė sudarė sutartį su šita kompanija, kad jį padėtų tvarkyti su krizės padariniais. Be konkurso. Kosmosas. 2009 jie yra pripažinti numeris 1 visame pasaulyje pinigų valdytojai ir tokie išlieka po šiai dienai. Tais pačiais metais už 13,5 milijardo 2009 metais jie įsigijo Barclays Global Investors padalinį. Geriau dabar žinomas kaip kuris turi iShares Core produktą. Visi, kas perka iShares Core ETF-us, taip, tai priklauso BlackRock'ui. Ir jie nusipirko už 13,5 milijardo, o šiai dienai vien iShares Core turi bendro turto, jie valdo 2,8 trilijono. Tai yra insane, kaip pats BlackRock'as valdo 10 trilijonų, tai iShares Core turi 2,8 trilijono. Neįtikėtini skaičiai. Ir maždaug visi 75% visų kompanijos pinigų tai yra vyriausybės, vertybiniai popieriai, pensijų fondai, valstybiniai turto fondai ir dotacijos. Atsakant į šį klausimą, istorija yra įspūdinga. Juodas akmuo dirba nepriekaištingai. Bet ar verta šiai dienai tikrai investuoti į BlackRock ir kodėl aš investavau į BlackRock? Tai yra rizikos valdymo kompanija, kuri valdo ir tampa už virvučių praktiškai visai mūsų žemėje. Tai yra vienas geriausių fondo valdytojų ir numeris 1 turto valdytojas pasaulyje. Pažiūrėkim, kam priklauso didžiausių kompanijų pasaulyje akcijos. Apple'as, didžiausia šiai dienai pagal kapitalizaciją kompanija. BlackRock'as turi milijardą akcijų. Microsoft'as, BlackRock'as turi 532 milijonus akcijų. Amazonas, 0,5 milijardo, 600 milijonų akcijų. Alphabetas, 364 milijonai akcijų. Teslos irgi turi 177 milijonus akcijų. Nors visur praktiškai dalyvauja Vanguardas, BlackRock'as ir State Street Corporation. 3 pagrindinės institucijos, kurioms šiai dienai priklauso 80% visų S&P 500 kompanijų akcijų. Kam investuoti į S&P 500, jeigu aš galiu investuoti į tas kompanijas, kurios valdo tą S&P 500 ir tikrai dalyvauja sprendimuose visų šitų kompanijų ir taip toliau. Nerant toliau apie jau pačią akciją, ne apie įmonę, bet apie pačią akciją BlackRock, tai šiai dienai BlackRock'as kainuoja $656, o prieš metus jisai kainavo $971. Tai buvo aukščiausia vertė akcijos pasiekta. Šiai dienai moka 3,05 dividendų, $20 išmoka per metus dividendais. Jeigu ateisim prie dividendų, tai moka kas ketvirtį po $5. Kovą, balandį, rugsėjį ir gruodį išmoka dividendus. Nuosekliai didino savo dividendus jau 13 metų. Šiai dienai, pasak analitikų, nepaisant to, kad pakrito beveik 30%, jos vertė, už kurią mes perkam tą kompaniją, tai pervertinta, bet palyginti su tuo, kiek jinai kainavo prieš tai pirkti už $1000 beveik buvo tikrai labai neprotinga. Šiai dienai viskas pakrito, nes BlackRock'as vėlgi turi labai didelę dalį finansų sektoriaus, o paskutiniu metu finansų sektorius dėl Silicon Valley Bank, Credit Suisse ir kitų bankų bankrotų labai stipriai nukentėjęs. Ir mano galva tai yra vienas geresnių laikų būtent įsigyti pačiam savo į krepšelį BlackRock'o, nes tikiu, kad tokios galimybės ateityje aš neturėsiu ir jūs irgi neturėsit. Jeigu grįžtant prie dividendų, saugumas yra A+, tai yra aukščiausio lygio dividendų saugumas. Dividend yieldas D+, taip, jisai nėra didelis, jisai yra tik 3,05, bet turint omenyje, kad jie nuosekliai didina dividendus, aš ir noriu, kad mano atlygis už savo turtą nuolat didėtų. Pagal pelningumą, tai jie turi A pelningumo lygį. Detaliau galima pasižiūrėti Seeking Alpha štai šitoje lentelėje visus rodiklius ir parametrus. Kaip galima įsigyti patį BlackRock arba kaip galima investuoti į BlackRock'ą, čia reikės mums vertybinių popierių sąskaitos. Ir aš esu daręs atskirą video apie tai, kaip be klaidų atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą, kaip supildyti ekonominį profilį, kaip užpildyti W8 bent formą, visą popierizmą. Esu padaręs atskirą video, tai galit pasižiūrėti
turėti jį štai čia. O kaipgi įsigyti patį BlackRock'ą, tai mums reikia atsidaryti savo vertybinių popierių sąskaitą. Patys matot, kad šiai dienai turiu 3 akcijas ir $1968, nes šiek tiek pakrito per 33 baksus. Tai buvo lygiai 2000 investuoti balandžio mėnesį. Mes turime ateiti į priekybą, suvesti mūsų norimą tikerį, tai yra blk.us, atidaryti sesiją bei paspausti mygtuką patvirtinti operaciją, suvedus norimą akcijų kiekį. Pirkti galime tik tai pilną akcijų kiekį. Žinoma, aš rodau ant Freedom24, kurie ir remia šitą video. Apart vertybinių popierių sąskaitos, Freedomai turi dar ir depozitinės sąskaitas, kur jūs galite laikyti pinigus eurais, doleriais ir už tai gauti palūkanas gerokai didesnės negu bet kuriame banke, jeigu jūs tiesiog laikytumėt savo pinigus. Palūkanos skaičiuojamos kiekvieną dieną ir jūsų pinigai įkapsi kiekvieną mielą dieną ir sudėtinių palūkanų principų kaupiasi pas jūs sąskaitoje. Jeigu mes įnešam doleriais, mes turime 3% metinių palūkanų, jeigu mes įnešame eurais, turime 2,5% metinių palūkanų. Norint laikyti didesnį pinigų kiekį ir nenorint jo investuoti iš karto, o užpirkinėti metodiškai, periodiškai, dėl to, kad mes nežinom, kur judės rinka, jūs galite laikyti pinigus savo D sąskaitoje, po truputį persivedinėti į savo vertybinių popierių sąskaitą ir kas mėnesį užpirkinėti savo investicijas. Tokiu būdu jūs turite dirbančius pinigus D sąskaitoje ir dollar cost average strategiją, su kuria naudojatės ir perkate turtą kiekvieną mielą mėnesį. D sąskaitos yra apdraustos iki $20,000, tai jeigu jūs esate dviesi šeimoje, galite iki $40,000 turėti draudimą, jeigu turite 2 vertybinių popierių sąskaitas ir D akauntus. Išnaudokite šitą galimybę, kol jinai yra. Na ir žinoma, investuoti į vieną kompaniją yra tikrai labai rizikinga, į tokią kompaniją kaip BlackRock tikrai rizikinga investuoti ir visų pinigų nepatarčiau jokiais būdais dėti į vieną kompaniją, todėl esu padaręs video apie 5 investavimo strategijas, kaip efektyviai įdarbinti pinigus per investicinius fondus, kuriuose ir rasite būtent BlackRock kompaniją. Jeigu patiko toks turinys, nepamirškit paspausti like mygtuko ir prenumeruoti mano kanalą. Iki kitų video. Iš principo savyje valdo jo.